Miniert bei den Kühen. Die Kühen haben die Hose losgegossen. Vyrai mėgina vietą iš tenas, mūkėt vos. Ir plavatėlis plaušėsis. Kažkai čiūvytinis, kažkai dėsvytinis įčiū. Kūčiam išvasa grėslų, nims čiačia šeitamaš už jas vasna, no olis jas njoti vargul koka astani abu atžilamaš. Išva mūvulas oti, ekspedicija, madjukan, vidžiodai talun, šežim čas rytin.